Esame Molėtų rajone, Alantos miestelėje, seniau čia buvo ir Alantos valsčius. Ir ši vieta ypatingai yra susijusi su palaimintu Teofiliumi Matulioniu. Šioje bažnyčioje 1870 metais vasario 1 dieną susitokė Teofiliaus Matulionio tėveliai, ona Juočepytė ir Jurgis Matulionis. Jų pagrindinis piršlys buvo vietinis klebonas, kuris būtent Jurgiui Matulioniui prirodijo, parodė, patarė būtent vesti oną Juočepytę ir jisai paklausė, kad jau čia klebono pasirinkimas turi būti geras ir pasipiršo jai. 1870 metais vasario 1 dieną jie susituokė. Čia 1873 metais Liepos 1 dieną prasidėjo Teofiliaus Matulionio krikščioniškasis gyvenimo kelias. Jisai buvo šioje bažnyčioje pakrikštytas. 1877 metais čia buvo palydėta jam žinybė palaimintojo Teofiliaus Matulionio mama, kuri iškeliavo gimdydama ketvirtąjį vaikelį ir paliko 3 vaikus našlaičiais. Čia bažnyčioje senų vertybių, kurios siektų palaimintojo Teofiliaus Matulionio laikus, mažai belikė. Svarbiausias dalykas tai yra krikšto metrika, taip pat tėvų santuokos metrika. Sovietiniais laikais, kada apie palaimintąjį Teofilių Matulionį buvo mažai kalbama, Alantos bažnyčioje buvo pagamintas barljefas. Tai vienas barljefas pagamintas lietuvių tautos patriarchui, mūsų tautos tėvui, vyskupui Motiejui Valančiui, ir kitas barljefas skulptūra, tai yra palaimintajam Teofiliui Matulioniui, vyskupui kankiniui, garbingam šio krašto sūnui. Taigi Alanta visą laiką labai traukė palaimintąjį Teofilių. Įdomu, kad čia visada buvo saugomas jo atminimas. Esame Kudoriškių vienkemyje prie kryžiaus, kurio pagrindinė tokia mintis būtų per kryžių į žvaigždes. Ši vieta Matulionio gyvenime buvo kažkur 5 metus, tačiau mes žinome, kad ten, kur žmogus išmoksta vaikščioti, ten, kur žmogus išmoksta kalbėti, ta vieta visuomet yra pati svarbiausia žmogaus gyvenime. Taigi, vyskupas Teofilius labai mylėjo šitą vietą ir su ypatingu tokiu saldumu, su ypatinga pagarba visada ištardavo Kudoriškio pavadinimą. Ši vieta tikrai artimai susijusi ir menanti palaimintojo Teofiliaus Matulionio gyvenimo pirmuosius pėdsakus.